Tvarus pokalbis. Labadiena, gerbiami žinių radio klausytojai, taip pat ir žiūrėtojai, su artėjančiam šventėm jūs visus, tikiuosi, kad ši savaitė jums bus tokia pat graži ir dar gražesnė negu oras laukia, nors tas sniegas, nežinau, vienus džiugina, kitus liūdina, trečius siutina, kai reikia per didelius kamščius važiuoti į, pavyzdžiui, darbą, kaip šiandien man reikėjo atvažiuoti į žinių radiją, tai iš pirmo išsigandau, bet paskui pasirodo, kad viskas normaliai, žmonės nors jų ir daug, vis tiek juda greitai, tai aš, Svaras Gabrielius Liaudanskas, toks mano vardas ir pavardė, Svarus pokalbis taip vadinasi laida, ir šiandien pas mane svečiuose du vyrukai, reiškia, tokie, kurių šypsena nuo ausies iki ausies, nes labai laimingi, matosi, kad gyvenime iš tikrųjų veikia tai, kas jiems labiausiai ir patinka, tai yra Kestas ir Vaidas. Ačiū. Ir jie abu yra tokios alternatyvios pirmosios žingsnius bežengiančios grupės, kuri vadinasi Pigeon is my friend. Taip. Nariai ir įkūrėjai. Tai laba diena. Sveikas, Vladas. Labas, sveiki. Jo, labai smagu, kad atėjot, nepasididžiavot. Ačiū, kad pagaliau trūksta mūsų trečio Giedriaus, bet jam siunčiam linkėjimus. Taip, nes tiesiog taip gavosi netikėtas tas mūsų susitikimas ir pasikvietimas, kad reiškia Giedriau labai nesupyko, galbūt sekantį kartą, kai mes jau kalbėsim su grupė Pigeon is my friend, kaip arenos, kaip keliaujančiai iš arenos į areną, tai jau galėsim prisijungti. Bet tu supranti, kad čia idėja svaigina. Tai... Iš arenos į areną. Nežinau. Rimtai? Rimtai svaigina? Kažkuria prasme jo. Vat, žmonės, jie yra skirtingi. Sąžiningai, nu, aišku, labai sudėtinga dabar man būtų diskutuot, kai Ženžys sindikatas groja arenose, reiškia, ir ten, ir taip atsitinka, tai atrodo, nu, nebesvaigina. Po 20 metų muzikos tai nebesvaigina. Bet aš nemanau, kad tau... Neliūdina. Neliūdina, faktas neliūdina. Bet lygiai taip pat, pavyzdžiui, kaip apdovanojimai būna, ne? Ten kokie nors metiniai. Vieni apdovanojimai, kiti apdovanojimai, treti apdovanojimai. Šiaip pačioje pradžioje mums kaip buvo, mūsų irgi nominavo, jau nominavo, jau buvo vertybė. Kiek laiko tęsiasi tas vaibas geras? Tas, žinai, kaip ten, aistra, o paskui tik tai gyvenimas. Tai kiek laiko tai trunka? Kiek ten aistra trunka? Trys? Gal pravau septyni, nežinau. Matau, kaip kam tai yra? Matau, kad knygas skaitot. Mes romantikai. Techniniuose vadovėliuose parašta, kad aistra trunka 3 metus. O paskui prasėda tiesiog normalus gyvenimas. Tai nežinau, kas jūs dar svaigina? Kūryba vienreikšmiškai. Gerai, tai nuo pat pradžių pradėkime. Jo, reiškia, jūsgi gali, nu, nežinau, kodėl žmonės pasirinka tą muzikinį kelią. Nu, tikrai yra vertesnių dalykų, tikrai, sąžininkai, jums sakau, yra įdomesnių netgi dalykų, negu kad pasimti gitarą ir sėdėti vakarais ten, žinai, blablabla. Brūžiai. Gerai, kokių. Diskusija. Nežinau, nu, pavyzdžiui, pasiruošti per žiemą motociklą, kad galėtum visą vasarą, reiškia, išmokti daryti kokius nors robotus. Mm-hmm. Ne, upgrade'int savo droną. Neturim. Kol kas. Arba, vat kaip atsitiko, kad jūs vat prisigyvenote iki tokio kelio? Tai čia yra priežastis, mes neturim droną dviese, motociklą. Tai Kestai, gal apie mūsų pradžią papasakau, kaip mes atsidūrėm. Taip, kodėl. Tai įdomu, ko gero, tai, kad mes jau mokyklos suolė sėdėdami pradėjom kurt grupės, aišku, skirtingas. Ir... Jūs kartu, aš atsiprašau, kad pertraukinėsiu, mano natūra tokia, jūs sėdėjot vienam suolė? Ne, mes ne vienmečiai. Vienas suolas, trys grupės. Taip, tai jau mokyklos metais pradėjom kurti grupės ir bandyti save šiame, sakykime, amplua, šiame įvaizdėje. Čia kurioje klasė? Čia man buvo 9 klasė, ko gero, o Vaidui... Tai man kažkur iki 9, bet aš 3 metais jaunesnis, ko gero. Tai kažkur nuo 9 klasės viskas prasidėjo, tie tokie eksperimentai, bandymai kurti grupės, ieškoti žmonių, kurie norėtų bandyti irgi kurti grupę, improvizuoti, dainuoti. Jūs gerai pasakėt, jūs bandėt sukurti grupę, tai ne faktas, kad sukūrėt. 9 klasė. Kažkokią sukūrė. Trumpam. O kaip jinai vadinasi? Ką jinai groja? Manoji buvo Fossils, 4 sielos, nors tai davo lietuviškai, bet pavadinimas buvo angliškas.
Nes tuo metu vaikėmės idėjų, kad... Čia šiaip šio laikiniai lietuviškoj alternatyvioj muzikoje yra dažnas reiškinys. Kokia? Pasivadinti angliškai. O kodėl, beje? Nu, nukrypstam truputį. Lyrinis nukrypimas. Kodėl? Turint vieną gražiausių pasaulio kalbų, vieną seniausių pasaulio kalbų, savo išraiškos formomis ir savo galimybėmis keisti ir netgi interpretuoti ją pagal savas... Vat kodėl? Vat įdomu, jaunimas, ne? Žiūrėk, galima sukurti savo žodį. Nebūtinagi naudotis ten kažkokiais. Nu, pavyzdžiui, aš esu sukūręs žodį žodžudys. Nu, tipo, reperis, ane? Jisai, va, taip, va, jeigu geras reperis yra žodžudys, nes jis gali, nu, ta gerąją perkeltinę prasme, žinai, nužudyti žodžius, žinai. Ar, nu, dar visokie ten, dar aš esu sukūręs kurio žodžių, ne visus galiu minėti eterį. Bet, nes čia bet būtų... kodėl? Kodėl angliškai? Sunku pasakyti, čia ko gero tas jaunatviškas maksimalizmas šitoj vietoj, kai tu apskritai dar internetas tik po truputėlį įsivažiuoja, kalbant apie 9 klasę, čia kokie 2006-2008 metai. Ir nu, tu vis tiek vaikais tų pasaulinio lygio žvaigždžių, jaunų grupių pavyzdžių ir taip toliau, ir tau atrodo, kad vat, nu, tas angliškas žodis, kuris galbūt labai tiesmukai, paprastai, bet nu, giliai kažkaip perdikė tą žodį. Ir atrodo, kad tos vat, grupės su angliškais pavadinimais, nu, tiesiog norisi prie jų kažkaip tai sietis, norisi kažkaip tai, nu, būti žingsneliu arčiau tų grupių, tada tu natūraliai vadiniesi. Bet vyrušiai, mes Lietuvoje gyvenam, ne? Lietuvoje gyvenam. Nu, bet kai tau 16 metų, tu apie Lietuvą gal dar nelabai ir galvoji. Bet tu tikrai tada gyveni Lietuvoje dažniausiai ir tave supa lietuviai, kalbantis lietuviškai ir neangliškai ir tas, ir kartais, nu, tiesiog, kaip pavyzdį pasakysiu, gal mes galim pasiginčyti, žinai, galim. Aš linkiu sėkmės visiem, pavyzdžiui, angliškai grojantiem, man, nu, viskas tvarkoj, reiškia, grupės idėjos ėmė, pasakykit man bent vieną, kuris ką nors tokio, na, pasiekė rimto užsienio rinkose, grodamas anglų kalbą, nes kodėl žmonės pasirenka, aš suprantu, anglų kalbą, dėl to, kad išplaukti, reiškia, iš Lietuvos nu, ir tapti ten kaip Bjork, kaip dar krūvos visokių grupių, iškeliaujančių į pasaulį ir grojančių visai kitom auditorijom, bet kol kas, nu, net didėjai mūsų grandai, ne, net, net I am... Net taip, big. Žinom. Ir da, biks. Biks. Biks, jo. Net ir tos grupės, kurios iš tikrųjų grojo ir festivaliuose, ir albumus leido užsienio kalba, ir visa kita, nu, dėmesio paplojo, viskas, ačiū, bet mes kol kas esam tik tai egzotiški muzikantai. Mes, sindikatas yra irgi grojęs ne vieną kartą užsienyje, ir grojęs ne vien tik tai lietuviam, yra grojęs festivaliuose užsienietiškose, bet mes esam tik egzotika. O, žiūrėkit, grupė iš Lietuvos, o, žiūrėkit, jie repuoja. Prieina visą laiką, sako, nevelniu, nesupratau, ką jūs tai darot. Bet buvo gerai. Bet jūs gerai varot, jūs matosi, kad pas jūs drive'as yra viskas, vaibas, viskas labai fainai. Tai va, nu gerai, nekankinsiu. Norėjo, for souls, tai labai toks, vis tiek, originalus pavadinimas, ne? Taip, keturios sielos. Nu taip, ilgai reikėjo galbūt. Ko gero, jo, vėlgi tas pavadinimas gimė šito vietoj tiesiog ekspromptu, nes... Keturi žmonės. Ir ką jūs čia tokio sugalvojo? Keturios sielos, rimtai, seniai. Tuo metu tai buvo kažkas, wow. Tau dabar turim Pigeons My Friend, bet nekuriam iš jų žodžių jokių. Nei lietuviškai dainuojam, nei angliškai dainuojam, tai iš jūsų nedainuojam. Gerai, jūsų pirmose grupėse buvo žodžiai? Tai. Jo, aš rašydavau dar dainas. Jūs dainavot lietuviškai, ne? Lietuviškai, taip. Apie ką jūs dainavot? Taigi, pala, jūsų jau, mes šnekam dabar apie jūsų jau bendrą pirmą grupę, ne? Nu, galim šnekėti apie Pigeons My Friend. Ko gero bus paprasčiau. Tai jinai neturi žodžių, nėra. Nedainuoja, bet mes bandom kažką papasakoti, ne žodžiai. Gerai, tai apie Pigeons My Friend, aš manau, kad mes dar turėsim visą laidą. Dabar trumpą reklamą paklausom per žinių radiją ir tada grįšim į eterį vėl. Varus pokalbis. Antrą kartą sveikinuosi su jumis gerbiami žinių radio klausytojai, taip pat stebėtojai, jeigu tai darot savo mobiliam įrenginį, surinkę www.zinioradijas.lt, matot, reiškia, du plaukotus vieną pliką. Tai mus čia, reiškia, mane svara ir Pigeon is my friend. Kiekvieną kartą turiu biškį įstemt, sakydamas tą, nes man žodis Pigeon, žinot, aš vizualizuoju, aš kai mokausi tekstus, nu, repas, tai labai daug tekstų yra. Genetinai sudėtinga yra mokytis svetimų, dėl to apskritai nemoku mokytis ir stengiuosi ne. Netgi teatruose, kai tenka teatre ar kažkur tai vaidinti svetimą tekstą, aš pasiprašau režisieriaus, jeigu man leidžia, tai aš perrašau tekstą pats.
išlaikau tą prasmę, bet parašau pats, tada man lengva įsiminti, nes kai parašo kitas, tai man sudėtinga, tai pas mane fotografinė, aš, reiškia, atsimenu, kaip užrašyta. Tai mes galime tai man užrašyti. Kaip, pigeon is my friend, man pežo, visą laiką žodis matosi. Čia jokios reklamos. Jokios, nu jo, nes man tas pigeon, žinai, taip. Tai gerai, grįžtam prie jūsų, tai susitikot, nusprendėt, kad... Jo, tai čia šį balandį, ko gero, jo? Balandį. Ai, tai va, kodėl? Šiaip, ne, aš tik dabar pats tai supratau. Rimtai? Jo, aš tikrųjų. Aš atradau šį reikalą, jeigu ką. Dėkingi tau. Ir bus įrašyta prie grupės. Bet Vaida šitoj vietoj gali daugiau papasakoti apskritai, kodėl Pigeon is my friend ir kaip čia taip nutiko, kad tas balandis apskritai atsirado mūsų gyvenime. Apie pavadinimą tai galvojom iš tikrųjų nemažai. Turėjom daugybę idėjų, bet kažkaip nesinorėjau prisirišti prie kažkokio konkretaus. Galėjot pavadinti Two Souls, ne? Two Souls. Three Souls. Three Souls. Yeah. Būtų, o čia būtų toks ilgai galvojom, galų gale, per naktį. Galų, ne per ne vieną naktį, ir galų gale nusprendėm, kad tokį gilų išmeditavom pavadinimą. Three Souls. Čakras visus. Nu, gerai. Tai va, sėdėjau prie Cvirkos paminklo, čia nais netolies pietų metu darbe ir balandis prie jo. Kadangi valgiau kažką, tikriausiai kažką į batoną ar kažką tokio patrūpino šiam. Čia tas aktorius? Ne, čia tas paukštis. Paprastas paukštis. Anam irgi būčiau davęs, bet prie paukštis aš jam patrūpinau tą batoną. Suradom ryšį tam tikrą. Ir po to kažkaip, kai jūs nusprendėm, kad reikia groti, reikia galvoti pavadinimą, tai kažkaip tokia mintis šovė į galvą, kad kodėl ne. Ir kažkaip mus ta idėja vežė, kad jinai kaip ir nieko nesako, ką mes grojam ir ką. Bet įdomiausias dalykas, vat jeigu taip atsiplėšus nuo pavadinimo ir taip iš šono pasižiūrėjus, tai mes jau šiuo metu galim sakyti, kad esam populiariausi pasaulyje grupė. Nes balandžių taip, bet kokiam kontinente rasi. Nu, o balandis. Taip. Tik ne visur jie tokie pageidauja. Ne tai, kad jūs reiškia geriausia grupė, bet geriausiai su balandžiais sutarinti grupė. Ir šiaip vyrukai turėkit omeny, kad jums labai tai galėjo pasikeisti visai ką kitą. Jų galėjo prieiti žvirblis, pavyzdžiui, būtų Sparrow is my friend. Arba kažkoks varna atskristi, arba dar koks nors atskrist paukštelis, kur jau tektų jum googlint, arba Selemono Paltanavičius klausyti. Klausykit, gerbiamasis, kas čia per... Mes norim grupę pavadinti, kas čia per paukštis. Nuotrauką va jums, kaip jis vadinasi. Taip, kaip jis vadinasi ir tada netgi lotiniškas. Bet jis visai, pavyzdžiui, huge sparrow, arba massive sparrow. Milžiškas žvirblis. Taip, bet vėlgi, tu, atsiprašau, reiškia... Tu mastai angliškai, ne? Ne, aš galvoju... Tu tai galvoju angliškai. Ne. Šiaip galvojom ir apie lietuvišką. Balandis bet yra mano draugas. Jo, balandis yra mano draugas, bet kažkaip čia ryšasi su tuo mėnesio pavadinimu. Tikriausiai tai mes kažkaip bandėm apie tą, ko gero, sąmoningai ir nesąmoningai kažkurio lygmeniu, tai nusprendėm, kad Pigeon is my friend. Mm-hmm. Toksai lempinis pavadinimas, nieko nesakantis ir labai neįpareigojantis, kas svarbiausia, tai kad turėjom visokių kitokių idėjų, bet kas vienokio ar kitokio prasme sietų mūsų kažkokia tai muzika sunkesnė ir lengvesnė, bet Pigeon is my friend, tai kaip ir nieko nesako, tai mes jį taip kažkaip ir... Tai aš netgi žinau, kaip jūs ateitį pradėsit daryti. Kai grupė iš populiarės, tai žinot, ką daro, kai atsiranda tas, nu, tas dažnas klausimas, gal reikėjo lietuviškai pasivadinti, žinai, jūs vadinsitės... Pimf. Taip, mes tą šitą jau. Tiesiog, atsiras maikutės tokias reklamai. Pimf, pimf. O, čia aš mėgstu, mama, aš mėgstu grupę pimf. Jo. Papimfing. Papimfing. Ok, gerai. Nu, jūs pradėjot nuo pavadinimo ar pradėjot nuo muzikos? Nuo muzikos. Pavadinimo ilgai svarstėm. Gerai, nu gerai. Ir apskritai, ta muzika prasidėjo kaip eksperimentas. Žodžiu, pasitaikė proga, kalbant, nu, čia jau natūraliai turim pradėti kalbėti apie bosistą grupės, atsirado proga mokykloje pagrot pas jį. Kodėl, eksperimentuoti. Palaukit, kodėl reikia kalbėti nuo bosisto? Dažniausiai nuo mušamųjų atsiranda grupė. Ne, šitoje vietoje kažkaip, kadangi Giedrius bosistas mūsų mokykloje, mokyklos uolą trina. Tai, 12 klasė. 12 klasė, taip. Tai atsakingai žmogus žiūri savo ateitį. Ir mokykla visa laimė. Nusprendė nupirkti įrangą tiems, kurie nori muzikuoti, plus mokykla turi savo kažkokią tai grupę, kažkokią tai orkestrą, tai labai pasitarnavo ir mes Giedriuką užlaužėm, sakom, sakyk, ar galim pas tave ateit pasigruoti. Bet tai jūs tokie tikri neklastingi draugai, ne? Ne. Šiaip tai retai pas Giedrių užeidavo, bet tik atsirado mokykloje aparatūrą, oi Giedriu, labas, kaip tu gyveni, oi senai nesimatė, klausyk, kad varom pas tave, žinai, gal galim į tą kambarį, ne? Pakurtinti aparatūrą, tai gal galim. Pas tave gal repetuot galima, ne, Giedriu? Eik, tu Giedriu, nu tu maladies, varai gerai. Ne? Tai taip ir buvo. Aš net nebėjau. Giedrius dabar sėdi mokykloje ir net nežino, kodėl rausta ausis, kai jis ten žuvis ir auga barzda.
Tai va, ir Kestas suvedė, mes su Giedrim dar nebuvom pažįstami, o Kestas yra su Giedrim kažkurios ten eilės pusbroliai, gal giminės kažkas ten. Iš karto atsirado ir giminės, ir pusbroliai, kai aparatūra atsirado. Giminės medį nupešė visą, iš karto pakirėjom. Telelotokai laimė ir kai gauni prieigą prie instrumentų, visą laiką atsiranda giminių ir ko tik nori. Taip, viena ir. Ir va, pasakėm, gal padžeminkim kurį kartą, kurį vakarą, ir paimprovizavom, patiko, ir nusprendėm gruot toliau. O tai tas, paprastai kažkaip. Tai aš kaip supratau, tai jūs net grot nenusprendėt, tai jūsų visa muzika, jinai improvizacija remiasi iki šiol. Taip. Tai jūs džiazistai? Ne. Nes... Nors yra polinkis bandyti groti kažkokį tai avangardinį džiazą. Kas tai per stilius, aš neįsivizduoju. O tai kokį jūs muziką grojat? Aš atsiprašau, aš nebuvau ne vienam jūsų koncerte. Kol kas. Taip, gėdinuosi. Bet aš nebuvau praktiškai niekieno beveik koncerte. Aš nemėgstu koncertų, aš nemėgstu didelių žmonių susibūrimo vietų, aš šiaip žmonių tai labai mėgstu. Gerai, kad ne iš to doną valgai. jo, gerai, kad ne iš to doną. Aš mėgstu tokias mažas, jaukias kompanijas, arba pabūt vienas, arba su šeima, arba nežinau, arba ateiti koncertą, kai tikrai to, jau tikrai to reikia, nu, mano sielai ir dušiai. Tai aš tikiuosi, kad jūsų grupė surengs tokį koncertą ir taps tokie galingi, bet grįžkime atgal. Tai kokį jūs muziką grojat? Nes viskas, ką aš suprantu apie improvizaciją, tai yra arba, reiškia, repo freestyle'ai visi, ne? Ir džiazas būna. Nes nežinau, reiškia, improvizacinės metalo grupės, improvizacinės pankroko grupės. Dar negimusios. Nu, kažkas. Tai gal jūs esat gal kažkokio tai naujo stiliaus pradininkai? Gal, tikėkimės. Nu, mes, jo, čia tikriausiai mūsų ta idėja improvizacijos iš džiazo ko gero pasaulio, nes kaip roko nieks per daug neimprovizuoja, bet mes, kadangi visada roko klausydom ir klausėm ir mėgstam įgrot, tai mes improvizuojam roką, jo. Taip, kad ir kaip tai keistai skambėtų. O ką reiškia improvizuojat roką? Jūs improvizuojat kažkokius, tai imat, nu, kažkieno gabalus ir išdergiat? Ne. Ne, mes va, taip susėdam prie instrumentų. Kodėl, vat vėlgi, šitoje vietoje mes nedarom coverių, pergrojimų kažkokių ir taip toliau, nes o kam to reikia, jeigu tu supranti elementarų dalyką, kaip tu nesimokai kitų tekstų, ko gero, dėl to, kad jie sudėtingi, o mes negrojam kitų kūrinių, nes o kam groti, jeigu vis tiek geriau nepadarysi, nei suskambėjo originalė. Šiaip iš principo. Nu, yra visokių grupių ir visokių originalų, bet... O kalbant apie tą improvizacinį variantą, tai tiesiog sunku save disciplinuoti taip, kad kiekvieną repeticiją ateini ir šlifuoji tą patį kūrinį. Bet tai palaukit, Hebra, nu visos muzikos ir kūrybos esmė ir yra, kad ateina, nu, tvarka, pasaulyje, order, yra, is my friend, reiškia, nu, ateini, tu rašai, reiškia, kvadratais rašai žodžius, reiškia, daina irgi turi struktūrą, visi, o kaip repetuoti, reiškia, be struktūros, kad va čia pagrojom, čia solegas, ten jeigu pas jūs rokas, nu tai ten dar paprasčiau, reiškia, keturi kvadratai, priedainis, keturi kvadratai, solo gitarą. Ir vėl priedainis. Ir tada moduliacija ir baigiam. Ir baigiam gabalą. Taip. O pas jūs viso šito nėra? Ne, tai yra. Kažkiek. Nu, Kestai papasakok savo gitaros partijas, kaip ten viskas. Nu, mes, nes jo, kas tai yra improvizacinė muzika, jūsų akimis žvelgiant tada? Ne, tai bet kokiu atveju struktūra tai egzistuoja. Nu, nebus struktūros, tai struktūra, ko gero, yra pagrindinis improvizacijos pagrindas šitoje vietoje. Bet kalbant apie tą jau konkrečiai mūsų improvizaciją, tai yra jausmas ir, nu, kontaktas, akis, rankos, judesys ir taip toliau. Tai pat kas leidžia pažinti tą struktūrą? Nes nesakysi prieš kūrinį, kad dabar mes improvizuojam ir dabar bus 4-4-4, 2-4-4-2, kalbant apie taktus. Jūs tiesiog kažkuris improvizuoja, kiti palaiko turbūt judesi visą muzikinį ir kai jisai, reiškia, parodo akim, rankom, kojom ir ten užsimesdamas plaukus, kad jis jau, reiškia, kaip ir pabaigė, jo nori keisti kažką, tai tada jūs einat į sekantį struktūros. Čia į tą pusę. Tai, kad tu sakai, tai yra į tą. Nu, mes jo, susižiūrim, tiesiog visi scenoj susižiūrim kažkiek, vis tiek palaikydami kontaktą su publika. Nu, aš būgnininkas, tai aš vis tiek žiūriu dažniausiai tiesiai, bet, va, tarkim, Kestas arba Giedrius, tai jie karts nuo karto į mane atsisuka, jeigu, tarkim, ta frazė kvadratas baigėsi, arba ateina link pabaigos, arba kartais aš iš jų nugarų nusprendžiu, kad maždaug, nu, čia dar suksim toliau kažką. Nu, labai įdomu, iš tikrųjų labai įdomu, nes man čia toks visas toks punkų jazz festival prasideda, toks labai panašus, bet būtinai apie tai pakalbėsim, dabar žinias paklausom per žinių radiją ir grįžtam į eterį. Svarus pokalbis. Trečią kartą sveikinu su jumis, gerbiami žinių radio klausytojai, priminsiu, kad jūs galite mus ir matyti, jeigu
surinksite savo mobiliajame įrenginyje www.zniuradijas.lt. Tai va, čia studija parodys gražią Vilniaus vaizdas, kuris visai dabar netitinka turbūt to, kas yra už lango, nes už lango yra žiema. Reikės pasakyti vyram, kurie rūpinasi dėl šito, kad padarytų... Per Photoshop'ą uždėsim. Jo, sniegą kažkokį krentantį. Apsniks. Ačiū Dievui, kad Gedimino kalnas... Ne, čia nuo Gedimino kalno ir fotografuoti. Taip, taip, nėra to vaizdo. Gerai, kad... Gerai, kad nėra. Viskas toks. Jo, mes grįžtam prie mūsų pokalbio. Pigeon is my friend. Šiandien Kestas ir... Vaidas, jo. Koks ten jo vardas. Giedrius trūksta va čia dar. Taip, ir Giedrius, nematomasis Giedrius, šiandien pas mane studijoje šnekam apie alternatyvę muziką iš esmės. Jūs grojat, tiem, kas negirdėjo, priminsiu, labai keistą stilių grojant. Tai yra visiškai jauna, nauja alternatyvios muzikos grupė, tik įžengusi į pasaulį, turėjusi 7 koncertus per savo gyvenimą iki šiol. Tai nėra mažai iš tikrųjų, bet nėra ir labai daug. Ir grojant į tokį labai įdomų muzikinį stilių, tai yra roko improvizacija, ne? Kai turi struktūrą, bet niekada nežinot, kaip pasikeistas gabalas ir ko jisai pavirs. Jo. Tai sakykit, mylėjai mano, bet šiaip iš esmės jūs turit kažkokį muzikinį išsilavinimą, juk jūs ne tik, reiškia, muziką improvizuojat, ar grojimą instrumentų improvizuojat? Nu, kažkiek gruot mokam, tikimės, bet nesam ne vienas baigęs, Giedris irgi tikriausiai nėra baigęs. Ne. Tu kažkokiu ten muzikos mokyklo ar kažkokiu, nežinau. Visi normalus, šiaip nėra baigęs. Ko gero, jo. Pastebėjau, kad taip. Aš galiu pasakyti tokį dalyką, kad yra bandyta mokytis pas mokytojus, groti gitarą. Bandžiau aš irgi būgnis, bet... Bet šita vieta kažkaip paaiškėjo, kad, nu, kad... O kas blogai buvo? Kodėl jums nepavyko? Vat aš noriu tą genijų lastelę išgrininti. Kaip atsiranda, reiškia, įdomios grupės, kaip atsiranda įdomus matymai, kažkokie išskirtinumai ir kaip taisyklė tarp žmonių, kurie ne visai ėjo tuo įprastu šabloniškų keliu, kaip tarp muzikantų. Kodėl jums nesisikė su mokytojais, kas ne pedagogai buvo? Ko gero jo, ko gero jiems, kalbant apie mano atvejį, konkrečiai jiems niekaip nepavyko manęs sudominti tie, kad aš būčiau įtikintas, sakykim, kiekvieną savaitę eiti bent po kartą, mokėti po 25 litus arba 20 eurų, nežinau, kokios dabar kainos yra. Ir tikėtis, kad, vat, nu, sakykim, po pusės metų aš jau, žodžiu, būsiu arti to, kaip aš įsivaizduoju save grojantį gitarą. Ir kai aš formuluoju klausimą mokytojas sako, tai tu palauk, tu grok, bet esmės kaip grot, ar ką daryt, konkrečiai mano atveju aš to negavau ir nusprendžiau, kad internetas jame yra visa informacija. Bet tai kai reikia kaip grok, taigi aš įsivaizduoju, tu ateini pas mokytojas sako, žiūrėk, do, žiūrėk, re. Iš principo tai jo, bet kai tu ateini pas mokytoją ir tavo tikslas yra išmokti improvizuoti, išmokti pagauti natas, atskirti natas ir taip toliau, ir tu jo klausi, kaip tą padaryti, jisai sako, nu va, žiūrėk, va, pasima gitarą, jisai tirli pirli, ir tau neiškiau, ne, dar kažkas. Bet ar, čia tai, mano pavyzdžiai. Ar tai nėra panašu į tai, kad tu ateini pas mokytoją ir sakai, mokytoją, žinai, tu ateini į pirmą klasę, tau 7 metai, 6, ir sakai, mokytoja, aš noriu laikyti baigimusis egzaminus, kaip man tai padaryti, žinai, nes noriu pabaigti mokyklą. Tai aš manau, kad improvizacija tai greičiausiai yra aukščiausia muzikavimo tam tikro instrumentalizmo rūšys, nes aš kaip pavyzdį pasakysiu, man dažnai reikia grupiai G&G sindikatoje, ne, arba aš ten biškai kartais savo pagroju, kad nors ir man būna toksai poreikis įgroti vieną ar kitą partiją. Pasikvieti žmogų grojantį gitarą, fleitą, dar kažkuom tai, bet smuiku ir sakai, klausyk, va čia yra va instrumentalas, va jisai groja va taip va, ir man žiauriai reikėtų, kad tu paimprovizuotum man viršaus. Ir 8-9% jūs sako, tai aš nelabai, tu man pasakyk, ką gruot, aš tau tą sugruosiu. Tai čia yra problema, čia yra bėda. Jo, nes ta prasme, mokyklose moko groti, o ne improvizuoti. O improvizuoti turbūt reikia išmokti pačiam, ar ne? Ar yra improvizacijos mokytojai? Galų galia jūs tai daro. Geras klausimas, ar yra improvizacijos mokytojai, bet... Jūs jų nėra. Ne. Aš ne. Aš irgi ne. Mano istorija tai tokia, kad gal 7 klasėje pradėjau būgnais grot, mokytis grot, ir pamokos būdavo viena savaitinė pamoka valandos trukmės. Kiekvieną antradienį valandai važiuodavau pagroti. Mhm. Ir... Ta prasme, kai valandą pagroju būgnais, bet kita pamoka dar po savaitės, o namie būgnų tuo metu neturėjau, tai praktiškai nu, nelabai ten ką ir išmoksi. Tai po to, kad jau tokia mintis mani galva, kad per X laiko, jeigu aš nebeisiu pamoką, susitaupysiu pinigų savo komplektui, būgnų ir galėsiu groti, nu, kaip namie daug dažniau.
Ir tokią idėją ir gyvendinau ir nusipirkau savo būgnus, o po to ten jau na, vis ir internetas ir tiesiog pasileidau kokius nors ten ACDC'us, kur ten paprastas ritmas, tas 4 minučių trukmės ten ACDC'us įjausis ir tiesiog varai ir kapoji. Ir kapoji po to. Kol vieną dieną pajauti, kad geriau varai negu jisai. po to ten, nu vis tiek, aš klausydavau daugiau tokios gal, kaip sakyti, sunkesnės muzikos, nepabijosiu to žodžio, tai ten tie yra kur tobulėti visada. Tai sunkesnės, kažkaip... tai Guns N' Roses. Nazareth. Black Sabbath. Jo, tai tavars ir groju, ir po to kažkaip persimuši tą, ir pajauti, kad gali kažkaip. Bet vėlgi, kalbant apie improvizaciją, tai geriausias, ko gero, nežinau, ar patarimas šitoj vietoj, ko gero, grok. Tiesiog grok, jo. Tiesiog grok. Bet šiekit, vyrai. Jūsų koncert, jūsų, kadangi jūs remiatės improvizaciją, tai kiekvieną kartą eidami į sceną... Mes lošiam vabank. Visiškai. Čia iš tikrųjų, prieš kiekvieną koncertą. Nežinau, ar žmonės, kurie surepetavo kūrinius, eina taip pat besijaudindami tą prasme į sceną. Nu, aišku, jau dalys yra ir jis turi būti, bet nežinau, ar jeigu mes turėtume savo surepetavę gabalus, ar mum tai iš vis patiktų visų pirma, ir ar mažiau jaudintumėmės, bet jo, mes visada sakom, kad einam į sceną, tai arba sudegsim, arba kažkas arba bus gero. Kažkas gero. Bet tai neįmanoma sudegti, kai nėra galutinio varianto. Jūs apie tai pagalvojat, nes tie, kas yra surepetavę gabalus, tai gali pamiršti žodžius, gali nugribauti ritmas, gali, reiškia, nupjauti gitarą, ten nu, kažkur tai sugrot, pergrot, neišgirst, nu, persijaudint, kažkur atsitikt. O jūs ką be padarytumėt vis tiek, tai yra improvizacija. Visiems atrodo, žiūrėkit, pas vyrą drūko 4 stygos, taip ir turėjo. čia yra priežastis, kodėl vat, mes šitoje vietoje leidžiam savo šiek tiek laisviau į viską pasižiūrėti, bet tai nereiškia, kad mes nepametam ritmo. Stengiamės išlaikyti. Klausykit, aš dabar tokia mintis man šovė į galvą, o gal tai ir yra tas toks pabėgimas nuo, nu vat, tie, kurie surepetuoja, jie jaudinasi, ne, nes gali suklyst. Tai kad nesuklyst, žinot, čia yra tokia, nu vat, tai gal mes neturim, padarom, kad nebūtų jokio ten visko, ir jeigu suklysim, tai to nebuvo, ir toks pabėgimas nuo to jaudulio, tai nuo atsakomybės. Tai aš va šitą labai gerai prisimenu, kai irgi su grupė grodom, mes pankroką grodom tokį, nu, kai buvom jaunoliai, tai pankroką tokį grodom, ir atsimenu, grojom ten tą 3 minučių kūrinį, ir tu nori taip pat jį išgroti, tie patys perėjimai visur būgnų, posmą ir priedinį, tarkim, visur tie patys ritmai, nu, ta prasme, atkalta jodai, ir neduok dėvę per koncertą kažką pamirši. Tai išsimuša viskas. Dabar jau neberūpi ir nei pradžia, nei pabaiga, nes toje vietoje kažką padarė ne taip, tai jau tada chaosas. O čia, kai eini, nežinodamas, ką groji, nu, įsivaizduodamas gal daugmaž, kažkas, nu, ta prasme, nu, iš 4 grojam, iš 2 grojam, iš kokių 7 grojam ir panašiai. Taigi, jūs, pavyzdžiui, jeigu jūs koncertuose improvizuojat, tai jūs, tai kaip jūs repetuojat? Tai mes ir nereikia repetuoti, jūs galite po vieną namuose tiesiog sėdėti, grot, savo grojimo įgūdžius, reiškia, lavint visokiausius, ir tiek, nes vis tiek susitikę, jūs grosit visai ne tai, ką jūs grojat per repeticiją. Tai tikriausiai tos mūsų repeticijos nesivadina repeticijom, nes tai yra mūsų tiesiog džiamai. Nu, ta prasme, va taip, mes nerepetuojam kažko, tai gal jūs galėtumėt pardavinėti jūs bilietus ir tai būtų į jūsų koncertą? Mes kažkuria prasme galvojam, kad, nu, vis tiek jau, jeigu kažkada tai turėsim didelį koncertą, tai parduoti biletą ir... Gauni kompaktą dovanų. Iš to koncerto. Jo, visiška laiva. Nes realiai tai... Nes to nebebus antrą kartą praktiškai. Bet žiūrėkite, jeigu jūs kad nors rinksite areną, tai įdomiai bus reklama, ne? Ateikit ir, nu, nežinau, ką jūs išgirsite. Taip. Ta prasme, greiausiai. Jų negirdėti didžiausi hitai, kurie dar nekartų nebuvo sugroti ir dar net nėra sugalvoti. Ateikit į areną ir paklausykit Pigeons My Friend. Intriguoja. Nu, intriguoja. Įdomu, kiek tai... Nu, aišku, viskas priklausys nuo jūsų pačių. Tų repeticijų, reiškia, ir tas jūsų visas kelias, kuris labai įdomiai yra, sakau, nes nepaliekate mintis, kad jūs galėtume tiesiog, nu, gal jūs kažko išsinomokit klubą, kuriame tiesiog repetuokit ir pradavinėkit į repeticijas bilietėlius ir sukaupsit ant nuomos klubą, bent jau, žinai, ar dar kažko tai, nes tai iš esmės nieko nepakeis. Nežadat vokalisto? Čia Vaidas irgi turi atsakymą ir aš turiu atsakymą. Kad... Tai sakyk pirmai savo. Ne. Nu, kažkaip, jeigu mes ir norėtume turėti vokalistą, bet kol kas dar nenorim, bet jeigu galbūt užsinorėsim, tai norėtume, kad tikriausiai arba Kestas, arba Giedrius dainuos.
Bet šiaip kažkaip jo nereikia. Nes jeigu kai jūs pjauno ten kažką, tai tai tiek to, bet kai vokalistas pradės pjauti. Va klausimas, ką vokalistas dainuotų, nu ta prasme, žinom, turim pavyzdžių, kurie gerai varo improvizuodami, ta prasme, ir tai yra žiauriai faina. Nu. Bet galbūt tam pačiam vokalistui būtų toks diskomfortas, kad nu, nežinom, kada kas. Tai gerai, o jeigu jūs, pavyzdžiui, vyrai pasimtumėt kokį nors, nu, va dabar vyksta, reiškia, kokie freestyle MC battle, ne? Taip. Ir ten yra krūvos vyrukų, kurie mėgsta ir merginų, tikiuosi, irgi yra nemažiau. Reiškia, jų vis pasirodo, bet jos vis kažkur dingsta, susiranda vaikinus greičiausiai. Meilė aukščiau visko. Jo, meilė vis tiek pasies aukščiau visko. Tai, reiškia, ir tokia... Tokį bendradarbiavimą, nežinau, netgi pradžiai gal pabandyti, jeigu pabandyti tiesiog padaryti vieną koncertą kartu su kažko, jeigu prilipso, jeigu patiks. Jisgi gali irgi prisitaikyti lygiai taip pat prie jūsų, jis irgi turi akis, rankas, kai kurie plaukus, nes, aiškiai, ir gali ten įvairiais judesiais parodyti, kad aš dabar jau norėčiau kažką tai tokio džiu žodžiais pamėti. Tai mes visada už. Jeigu per koncertus ateitų kažkoks žmogus, nu, bičas ar pana ir sakytų, kad galim padainuoti kartu. Žinom, jo, drąsiai. O, tai žiūrėkit, gerbimieji, kurie kada nors pakliūsit į Pigeon is my friend koncertą, jūs galite prieiti prie scenos, pasibelsti pirmą eilę ir sakyti, atsiprašau, aš irgi norėčiau užlipti dabar ant scenos. Ir, o jeigu norėtų, sakytų, žinot, vardant tos improvizacijos, kadangi jūs jau tokia rock'n'roll grupė, o gal ir gitarą galima pas jūs, žinai, užlipti pagroti. Kodėlgi ne, kalbant apie tokius, vat, sakykime, vis tiek kiekvienas koncertas yra savotiškas, nežinau, performance'as, tikrai to žodžio prasme. Pasirodymas, kuris neturi pradžios, pabaigos, nu, turi. Pasisveikinam, tai yra vieninteliai, tai pagrindiniai taškai. Tai va, tai kalbant apie improvizaciją, koncertų metu su visa, su tai žmonėm, kurie ateina, tai jie egzistuoja ir mes nesam laukiniai, kurie nesupranta kalbos. Tai vat, nes esam turėję ir tokį atvejį, kada, žodžiu, iš kitos grupės pribėgęs vokalistas koncerto metu, mes grojam dar, baigiam kūrinį, ir jisai pribėga, sako, žiūrėkit, gal jūs kažką mokat iš Bon Jovi ar dar kažką. Tai, iš normalių grupių. Iš normalių grupių. Ir mes sakom, tai mes dabar savo programą grojam. Ai, aha, okei, ir o po visko, aš galiu dar prieiti. Taip, po visko, tai tu gali. Bet ne tada, kada mes programą. Nu, toks šaunolis, iš tikrųjų toks. Mes nepagrojom, nes nežinojom nei vieno. Nu, man tikriausiai būtų nesudėtinga bandžiau įgroti. Nu, saliginai, jo. Nu, normalu, bet ta prasme, reikia būti ištikimam tam rock'n'rollui, į kurį jūs jau įlipot ir, man atrodo, kuris veš jūs visą likusį muzikinį gyvenimą. Dabar mes keliavom paskutinę reklamą šios laidos eterį. Svarus pokalbis. Taigi paskutinį kartą šios laidos eteryje, kraštinį kartą radijų žinių eteryje, sveikinuosi aš su jumis Svaras, Gabrielius Liaudanskas, Svarus pokalbis. Ir dabar vyrai, Pigeon is my friend, vyrai ir moteris, kurie klauso radijo, ir vyrai, kurie sėdi čia studijoje, juos aš kreipiausi. Reiškia, aš dabar džinglą klausau, gal klausykit, gal jūs galite improvizuoti, man nu, džinglą kokį nors. Be problemų. Ne? Ne, tikrai. Tik tai su vokalu reikės kažką tai daryti, nes tai būtų gerai, kad pasakytų, žinai, ponai ir ponios. Dabar jūsų eterija Svaras. Dabar populiaru, aš mačiau telikę visur, prasideda toks, nu, iš Amerikos atėjo tokie šou, tokie didžiulį kažkaip. O kaip improvizatoriai ir kaip meninės muzikos gerbėjai, o galėtumėt padaryti taip, kad jūsų įgrojime jaustųsi prožektoriaus šviesos. Taip, ko gero norėtų. Ir ta erdvė, žinai, kaip nusivinioja raudonas kilimas ir ten blyksteli į akis stroboskopai. Na, ko gero būtų sudėtinga. Gerai. Pradėsant kalbą, aiškiai, jauna alternatyvi grupė. Susikūrėt, pradėjot groti, viskas yra tvarkoj. Bet kaip ir kiekvienas normalus muzikantas, aiškiai, tas kelias į klausytoją ir į koncertus nėra taip paprastas. Ar yra paprastas? Jūs akimis, alternatyvios muzikos ir naujos grupės gyvenimas šių dienų Lietuvoje, kaip atrodo? Nelengvas tikriausiai. Nu, visada, žinoma, yra kelias, jeigu yra ir noras tas žymus posakis. Tai va, tarkim, mes pradėjom groti balandžio mėnesį ir per pusę metų, daugiau šiek tiek, kiek čia gaunas tų mėnesių. Taip. Per praktiškai pusę metų turėjom 7 koncertus, į kuriuos 5 tie koncertai mūsų pirmieji buvo, į kuriuos mes įsiprašėm. Dabar aš rašiau tuos visus ten, ką galim pagroti. Vadybą. Jo, vadybą. Kaip atsakėjai į klausimą, kokią muziką? Linką numečiau. Ai. Nu, dabar nuorodą. Tai parašiau, kad mes grojom improvizacinį roką ir dažniausiai tai labai priklauso nuo vietos, ką mes grojom, priklauso nuo vietos, kur mes grojom. Pavyzdžiui, grojom automoto parke, ten tokiam garaže, tikram garaže grojom, tai grojom tokį, nu, rock'n'rollą, tokį tikrą. Stengiamės, jo.
Kitose vietose grojam kažkaip gal kitaip, pagal, na, pažiūrim pagal žmonės, pagal erdvę, pagal, nežinau, pagal viską. Nes kai neturim jokios paruoštos iš anksto programos, tai lengva priderinti. Ne, tai gerai, jo. Bet šiek tiek gal net ne apie tai norėčiau paklausti. Vis tiek jūs alternatyvios muzikos dalis Lietuvoje, ne? Kokia ta alternatyvi muzika jūsų akimis dabar egzistuoja ir kaip tos grupės bendrauja? Yra tų erdvių, kurie reikštis nėra? Kas jums patinka, kas nepatinka, ką jūs norėtumėt pakeisti? Ko trūksta lietuviškai alternatyviai muzikai? Labiausiai tai užknisa, už tą rodę atsiprašau, užknisa tas požiūris, nežinau, čia galbūt barų savininkų ar kabakų ar visų kitų erdvių, kad kol tu nesi kažkiek, tai iš žmonių pritrauksiantis žmogus grupė į tą barą, jie tavęs taip ir kinda nenori tai priimti. Jo, bijo, kažkodėl prisimti atsakomybę. Pusį Lietuvos barų, jeigu ne dar daugiau, Vilniaus, Kauno, Klaipėdos, visiems, kiek įmanoma, net Šiaulių ir Panevėžio. Ir tai arba sin Facebook'e, arba nieko netrašo, arba prašo ačiū už informaciją, bet... Nu, kažkada kitais metais galbūt mes pasižiūrėsim. Jo, po to 5 koncertų, kuriuos mes įsiprašėm patys, jau paskutiniai 2 koncertai buvo, kai mum rašė ir jau klausė, kad jau gal norit pas mus pagroti. Tai... Aišku, situacija nėra ta pati geriausias pavyzdys, kai tau parašo baro savininkas 3 dienos iki koncerto ir sako, žiūrėkit, gal norėtumėt pagroti. Aišku, mes paprasti ir kodėlgi ne. bet šiaip pats ir Vaido žodžiai buvo, žodžiu, kai jisai pats dėjo pačioje pradžioje, jau kai buvo tas noras, kad mes jau grupė, mes norim judėti priekį. Ir įdomus dalykas tai, kad improvizacijoje, ko gero, labai didelis stimulas į priekį yra nauji koncertai. Jeigu tu turi koncertų, tai visada turėsi ką groti grįžęs po koncertų. Ir kai turėsi groti ką grįžęs po koncerto, tada kitam koncerte tu natūraliai turėsi vėl ką groti. Ir tas, kai tu įsisuki į tą ratą, tau koncertų velniškai reikia, nes tik jų pagalba tu gali apskritai, žodžiu, plėsti akiratį, ieškot muzikos, ieškot garsų, ieškot drąsos, ieškot garsų. Ir tie koncertai tą padeda. Ir paskutiniai tie du vat, pavyzdžiai, kada jau mes patys gavom kvietimus ateiti, pagroti, pakviesti žmonių ir panašiai, tai čia buvo Vaido pasakymas. Aš laukiu dienos, kada šitas juodas triūsas, rašymai kitiems pasakojimai apie save duos naudos grįžtamoje ryšio. Žinoma, tai dar bus negreit, labai negreit. O tai ką jūs turite omeny kaip grįžtamai ryšį? Šitoj vietoj, kad mus galbūt kažkas pamatys, kažkas patikės tuo, ką mes darom. Bet patikės tą žodį. Hebra, visi iš tų, reiškia, ten 10, 30, 50, 100 žmonių, kurie per 7 koncertus aplankė gal ten 1000 žmonių jūsų bendroj sumoj, jie jau patikėjo turbūt, jie jau atėjo į visą tai. Tai jau yra grįžtamasis ryšys. Tai jo, ir turim tokių... Gimimor. Tai turim tokių, na dabar čia gal taip durnai nuskambės, bet tokių ištikimų klausytojų, kiek galima sakyti ištikimų, nes mes dar tik pusę metų... Smalsių greičiausiai, nes kiekvieną kartą. Tai turim tokių klausytojų, kurie klausė, tai kada, kur grosi toliau ir, kaip pasakyti, visada ateina. Gerai, o festivaliam, atsiprašau, kas tai, jeigu norite papildyti, sakyti. Ne, tai galiu užduoti. Šitą, o festivaliai, pavyzdžiui, alternatyvios muzikos festivaliai, populiarios muzikos festivaliai, keistos muzikos festivaliai, reiškia roko muzikos festivaliai, punk roko muzikos festivaliai. Čia... Tai... Aš tai galvoju šitoj vietoj, kad čia šiais metais nepavyko to padaryti. Bet nes jau metai baigėsi. Padarė sin visi. Kas galėjo padarė sin. Tai norėtume, žinoma, pagroti festivalį. Žinoma, su savo muzika mes, kad ir kaip tik gaila, populiarius nebūsim. Tikriausiai. Kodėl? Nes... Kažkaip tas, nežinau, čia mes tikriausiai, jeigu taip, kad klausytojai labiau įsivaizduotų, kas tas improvizacinis rokas, link kur mes einam, tai tikriausiai tai yra tas post-rokas, toksai, kurio tikriausiai gal norėtų žmonės klausyti kokią 5 nakties, nu, kokią nors festivalį. Tie, kurie dar nemiega, arba tie, kurie atsikėlė iš miego. Tai jo, galbūt mes nebūsim tie labai populiarūs, bet tiem klausytojams, kurie ateina mūsų klausytojai, mes stengiamės atiduoti visą savo širdį. Kaip normali grupė, reiškia. Jo. Ir jūs kaip normali grupė, kaip tikra grupė, kaip aš prasmeniškai įsivaizduoju grupės gyvenimus, nu jūs atsiradot natūraliai. Aiškit, ne televizinių, ne prodiuserinių įmonių. Ne, ir vėlgi, vat, kai tu sakai natūraliai, tai šitoj vietoj apskritai pradžioj nebuvo minties, kad mes būsim grupė. Aha. Mes susibėgom, va, vėlgi. Pagroti. Jo. Ir kai pradėjom pastebėti, kad mus tai velniškai kabina ir yra tasai kažkoks tai neverbalinis... Kažkoks tai ryšys ar dar kažkas, kuris padeda susigaudyti. Susižiūrėti visiems ir žiūrėti, žinot, ką groti. Žinot, kas yra iš tikrųjų įstabaus. Jūs busit, nu, vienintelė, gerai, mano žinoma grupė pasaulyje,
kurios ne vieno coverio niekas nepadarys. Yes. Tai va, jūs niekada netapsit didžėjinių aikštelių karaliais, nes jūsų tiesiog nepakoveriuosi, nes nėra kažkokio tai. Kokius gabalus pagrosit, nežinau. Čia kažkada yra tasai, atėjau, pamačiau nugalėjai, tai atėjau, pagrovau, nebepakartos. Aš tik tai labai, labai jum linkėčiau, jau kadangi laida eina po truputėlį ir mes dabar čia pažersim kalėdinių sveikinimų šios savaitės ir visa kita. Aš labai linkėčiau, kadangi improvizacinė inspiracija, jinai vis tiek yra labiau, seni grandai, kurie groja, nu, tą jau normalią muziką, struktūrišką ir visa kita, tu gali, esant bet kokiai nuotaikai ir bet kokiai emocijai, tu vis tiek gali atgrot koncertą. Taip, tu galbūt net, nu, žinai, nu, bet vis tiek, jūs, būdami netinkamos emocinės kondicijos arba gyvenimo tam tikroj situacijai, nu, jums sudėtinga bus improvizuoti, aš sakau. Ir dar kitas dalykas, daug koncertų begrojant, jūs vieną dieną pajausit, nu, kad kažkas gali biškį išsiseminėti, ne, nes rankos groja tik tai tiek, įpročiai randa, neuro, kaip tie vadinasi, ryšiai, neuropsicho kažkokie tai ryšiai atsiranda. Egzistuoja tik tai, garantuoja. Kad jūs jų išvengtumėte, kad jūs kiekvieną kartą, reiškia, savo improvizacijose rastumėte naujų improvizacijų, kad jūs kažkaip tai sugebėtumėte rasti tą kelią tobulėti visame kame, o dabar gal mes gražiai, vat, aš dėkoju jum ir linkiu. Mes dėkojam labai tau ir aš dar noriu gal muzikantam žodį tarti, jeigu klauso kažkokios jaunos grupės ar muzikantai, tai nebijokit kurti ir klysti. Ta prasme, pasimt kažkieno gabalą ir jį padaryti kaip coverį, gali visi, bet sėdėti ir groti tai, ką iš tikrųjų norit. Ta prasme, nebijokit improvizuoti ir nebijokit klysti, nes tik per klaidas mokomės, čia niekam nepaslaptis. Tiesiog kurkit tai, ką jūs norit. Ir šitą tavo palinkėjimą aš galėčiau šiek tiek metaforizuoti ir pasakyti, kad tai yra visiems jum linkėjimas, kai kalėdų proga, gerbiami klausytojai, nebijokit gyvent, nebijokit klysti, nebijokit laimėti, nebijokit verkt, nebijokit jaust, ką iš tikrųjų jaučiate, nes tik tai tada mes esam tikri žmonės, tik tada gyvenam tikrą gyvenimą, nekaupiam akmenų už savo skvernų, reiškia, galim būti tokie, kokie esam iš tikrųjų, ir tada mūsų pasaulis priima, ir tada pasaulis mus gali keisti į šviesą. Ačiū jums labai, kad klausėtės mus. Gražių kalėdų. Visiem, ir... jo, jaukių švenčių. Taip, ir šaunių ateinančių metų. Ačiū. Improvizacinių metų. Jo, viso geriausia. Jūs klausotės Žinių radijo.